Vyrai nesupras moterų, moteris nesupras vyrų tam tikrais aspektais. Ir vienas iš aspektų, kur moteris niekada nesupras vyrų, tai yra tas, kad ant kiek mes patiriam realiai streso, kai mes tiesiog išeinam tipo, už būto namų arba už namų ribų. Ir ypatingai ten, kai gyveni tipo, kažkur užsienį, ir kur tu žinai, vat, pavyzdžiui, aš žinau, kad čia yra nesaugu ten kokiam nors Los Angeles, kur mes beeitume, kur mes bebūtume, tai saugumas yra žymiai žemesnis negu toj pačioj Lietuvoje. Toj pačioj netgi Lietuvoje mes vis vien, kada išeidavom kažkur, ypatingai jau kada vaikas atsirado, tai pas mus, įsivaizduok, tiesiog išeini tipo, iš namų, įsivaizduok, kad užsidedi kuprinę su 30 kg kažkokio svorio, arba 5 kg svorio. Nes mes, vyrai, mes visą žiūrim taip. Vaikas ten, arba keli vaikai ir žmona. Mes taip pažiūrim. Taip, šitas gali būti agresyvus, čia gali būti... Rimtai? Aš niekada apie tai nesusimastydavau. Tai tu manęs klausi, kodėl tu pastovi... Mes kažkur einam, jinai klausia, kodėl tu pastovi, tipo, eini už nugaros? Aš einu už nugaros dėl to, kad, tipo, kažkur eini pasivaikščioti, ne, gatve. Mes einam taip, čia eina priešprieša kažkas. Aš turiu matyti jūs į priekį, kad jeigu kažkas iš šono eina, kažkur petį užkabins, patrauks dar kažką, vaiką galbūt patrauks, rankinę tavo patrauks. Aš iš galo eidamas, aš tipo matau, eina kažkoks bičas, pas mane sekundė, tipo, o, ne, viskas, okei, jisai praėjo. Ir taip kiekvieną kartą. Rimtai. Nu taip, bet nes mes atsakom už saugumą jūsų, ne jūs atsakot už savo saugumą. Ir jeigu kažkas atsitiks gatvį, užpuls, užkabins dar kažką, tai mes pulsim iš karto aiškinti su jumis. Tai vat mums saugumas yra štai toks. Ir įsivaizduok, kiekvieną kartą mes taip išeinam kažkur pasivaikščioti. Kiekvienas vyras tas jau, to absoliučiai, nežinau. Čia žinok, aš pažintis. Aš to jau pasakau vieną kartą ne, apie tai, aš nepamenu to, kad mes už, visada esame atsakingi už šitą saugumą. Ir kiekvieną kartą, kai mes išeinam, mums yra stresas iš karto. Jisai nedidelis, tu su kiekvienu kartu tipo, jį vis mažini, tas yra ypatingai, jeigu pasivaikšto kokioje nors žinoma vietoje. Bet jeigu tu tipo, nežinoma vietoje kažkokioje, jeigu žinoma parduotuvę tvarom, tipo, tai tridžiardžiu, nu tai aš žinau jau maždaug, tipo, op, viskas tvarkoja. Bet tai kokią nors miskitą miestą varom arba kitą vietą, aš neįsivaizduoju, kas ten gali būti ir kokie ten krokodilai gali vaikščioti. Bet aš jaučiuos saugiai, būdama šalia tavęs. Nu taip, nes aš prakaituoju viduje. Tai. Šitos gali padaryti, jeigu jisai taip eis, ką aš jam darysiu, per kojas kalsiu, kad jisai iš karto nukristų, tipo, jeigu bėgs, arba ką aš jam pastumsiu, vyrai, griebsiu. Vyrai, čia rimtai jūs visi taip? Parašykit komentaruose, vyrai, aš tik vienas toks paranojiškas, ar tipo taip yra, bet mes susieką kalbėjom, jisai sako, jo lygiai tas pats absoliučiai. Vau, wow, įdomu. Jisai pas jį naujagimis, jam 3 ar 4 mėnesiai, jisai sako, aš turiu du šunis. Ir vieną kartą, tipo, aš išmokiau savo žmoną vaikščioti, tipo, su šunimis specialiai taip, kad, tipo, šunis ją apgintų. Ir, sako, naują šunį, kada pasiėmėm, tipo, jisai pamatęs kažkokį tai bičą ant kitoj gatvės pusėj pradėjo loti, aš galvoju, o, tipo, geras šu. Nes, sako, du, vaikas ir žmona, reiškia, žmona ten tik po gimdymo, nekokia, ne leisgyvė fiziškai, nesaugi, pažeidžiama, vaikas mažas ir taip toliau, šunis, aš viskas. O tai kaip tada jauties? Arba kiti vyrai, kaip tu manai jaučiasi, jeigu išeinat kažkur ir moteris yra atviriau apsirengusi. Nu, tai labai prastai. Tai todėl aš tau sakau, jokį downtowną tu nevažiuosi su savo drauge švesti savo gimtadienį. Downtownas tai yra centras, tai yra visiškas skilių skilė Los Andželė. Ten tipo yra daug, kaip jau neskaisi, dangoraižio ir... Kai eini į dangoraižį, viskas suki, ten viršui dažniausiai būna kokios panoramos, kavinės ir ten viskas faina. Tai tokį ir planavom. Tai klausykit. O apačioj visiškas bomžinas, jau rodžiau savo Instagram'e, pasižiūrėkit, ten visiškas bomžinas, narkomanai, degeneratai, kriminalas ir taip toliau. Ir jis sako, aš taip pasu draugę, o draugę tai aš jos pažįstu. Kaip aš ją vadinu? Kaip aš ją rusiškai vadinu, jinai iš Rusijos yra. Priličinė, kaip čia pasakyti, padori. Labai padori draugė. Ir jis sako, aš tipo, mane tipo kviečia draugę įvaryti mano gimtadienį, tipo atšvesti, su ją pasėdėti, tipo atsigerti kavos ar dar kažko, tipo į downtowną, į Los Andželą, tipo vakare pasitikti saulėlydį. Nu, šansų nulis. Aš sakau, varykite kalabasas. Aš tai ir pasipuošti norėjau. Ir jis pasipuošti dar norėjo. Ir aš žinau, kokias yra. Norėjau. Aš žinau, kokie čia yra žmonės. Kaip prasme, čia pamatyti figuringą moterį, tai čia tipo 3% iš moterų yra figuringos, plus jos rengiasi tipo kroksai, džemperis, čia nusispėjot, aišku, blokstienos va tokios bus, nagai bus va tokie, 3%, galbūt 4% maksimum. Tai aš žinau, kad dėmesio gaus jinai ir gaus jos draugė dėmesio, nes tai irgi, nu, nestora gerai atrodanti ir taip toliau, dar jauna ir labai paduri.
Tai aš sakau, ne, sakau, nori, tipo, varykite kalabasas. Kalabasas, įsivaizduokit, čia kaip, vat, kaip trakai. Tipo, 30 km nuo Los Andželo, ramus, geras miestelis, galite vaikščioti ten, daryti, ką nori. Kalabasas, mes vakarė vaikščiojame, aš netgi negalvoju, ką čia reikės, jeigu ką, mušti, daužyti, ar dar kažką daryti. Ne, į downtowną. Nu, ne, sakau. Po to draugė sako, ačiū, čia žinau, kita ratė. Draugė sako, sako, dvi savaitės iki jos gimtadienio, sako, paleisi man savo žmoną su manimi į Las Vegasą. Aš sakau, tu durne, sakau, tu pasavęs su galva gerai, į Las Vegasą, visų pirma, važiuoti ten 6 valandas iki Vegaso, visų antrą, pinigų kainos belenkiek, visų trečią, ką ten veikti dviem panom, ką daryti dviem panom Las Vegase. O pas jau apšie 3 vaikai. Ir ką jos abi dviese veiks Las Vegase. Ir tada. Jinai mėgsta. Stop, patilėt, prašau. Pasakau apie draugę, apie padorėją draugę. Kiekvieną vakarą jinai rūko, nes čia legalu. Jinai nuvaro į parduotuvę, pasiima kaseką ir jinai rūko. Vaikai tipo miega, jinai rūko. Aš žinau, kad jinai nerūkys, bet vairuos draugė ir pas draugė yra superinės visada kažkokios tai idėjos. Aš kokios sakau, kad ne. Sutarta, kad su manimi nei jokio alkoholio, nei jokio rūkimo. Prie manęs, su manimi ir taip. Gerai, tai ką jūs tada veiktumėte tipo tam Vegas? Jinai norėjo tą pažiūrėti. Sfera? Jo. Bet tu pati norėjai su ją varyti Vegas? Tai ne, tai tu nežinai. Despotas, jis despotas. Tu nežinai, kad dar prieš mėnesį jinai man sakė, pasiklausk Vadimu ar išleist. Aš sakau, aha, pasiklausiu. Ir jinai paskui manęs po kelių dienų klausė, ar pasiklausiu, sakau, aha, sakė ne. Bet įdomumas tame, kad... Palauk, neleidai man pasakyti. Ir galų gale. Tu niekada neklausi ar išleisi mane. Nes aš pati žinau. Nu. Noriu, aš nenoriu. Normalu ten eiti ar nenormalu. Bet buvo nors kartas, kad aš kažkur neišleisčiau. Ir galų gale, po visų va šitų kalbėjimų, kad ten į kavinę ar dar kažkur Vadimas, sako man, penktadienį gimtadienis, trečiadienį man sako, gal važiuojam, sako, į Zion parką. O į Zioną važiuoti 7 valandas, žodžiu, ketvirtadienį išvažiavom, sekmadienį tik tai grįžau. O tu su draugė tas nebendrauji jau savaitę laiką prieš gimtadienį. Tai tu su ją ir taip, ir taip nevarytum te downtown. Čia pasijuokti norėjom, dieve mano. Pasakyk, buvo nors kartas, kad aš tu esi neišleisčiau. Ir kad tu, tipo, ne, aš visiems varysiu, aš sakau, ne. Ne. Niekada taip nebuvo. Despotas, Zizas despotas, rašykite komentarus. Feministas, rašykite komentarus. Koks Zizas despotas? Visur kontroliuoju, už pavadėlio turbūt žmona vaikšto pasikabinės. Aš jį nujaučiu. Rašykit komentarus. Ne, aš pati žinau, kas yra normalu, kas yra nenormalu. Aš žinau, kad nuvažiuoti į Las Vegasą be savo šeimos, be savo antros pusės, nu, man tai nėra normalu. Nuvažiuoti kada nors su padorė drauge, kur nors pailsėti. Vat šito niekada nesuprasdau, bet šito niekada nesuprasdau. Aš norėčiau, ta prasme, kažkur išskristi pailsėti. Aš įsivaizduoju tokį laiko. Dalyką. Jo. Aš įsivaizduoju. Nes aš norėčiau, aš manau, kad aš jaučiu, kad, pavyzdžiui, man reikia kažkur tai nuvažiuoti ir praleisti laiką be šeimos. Vat iš šitos pusės tu nesuprasi moteris, mane suprasi mamos. Tu negali negalvoti apie šeimą, kai tu visada esi su savo šeima. Nežinau, jeigu tu kažkur, aš manau taip, kad jeigu tu kažkur tai išskrendi, tau prireikia kelių dienų, kad tu atsipalaiduotum ir tada prasideda tik tai normalus poilsis. Ir taip dar klausimas, ar moteris sugeba iš savo minčių paleisti savo šeimą ir negalvoti, o ką jie veikia, įdomu, ar jie pavalgė, ar ten viskas sekasi gerai, ar ten kaip susitvarko ir taip toliau. Čia, pavyzdžiui, čia aš turiu omenyje, aplamai, tipo, ne atostogaujant, tiesiog gyvenant paprastą gyvenimą, išvažiavus dienai kažkur tai su drauge, tu vis vien nepailsėsi taip, kaip norėtųsi. O nuo ko tu pavargsi? Nuo rutinos, nuo pastovaus galvojimo apie šeimą, nes kaip tu sakai, tu išeini į lauką su mumis ir tu visada galvoji, kaip čia ką apginti, jeigu ką. Tai pas mus yra galvoje pastovus tas rūpestis, tu visada galvoji apie šeimą. Kai ten, nežinau, vaikas eina, kad ten nenukristų, dar kažkas nebūtų, į baseiną ten, ne visi aišku, mes nuėjom į baseiną, tu pastoviai galvoji, tu pastoviai stebi, tu negali atsipalaiduoti. Nu jo, bet tu po to grįžti namo ir atsipalaiduoji. Ne, kodėl? Ir namuose pastoviai. Aš, pavyzdžiui... Bet jisai miega.
Nu, kai miega, tada jo, bet tada laba diena mano vyras mylimasis. Čia jau su vyru užsiminėjai, jau ten kažką su vyru reikia pakalbėti, jau reikia jam skirti dėmesio ir taip toliau. O kartais norisi atsijungti nuo visų ir pabūti vienatviai, be jokių minčių, negalvoti apie tai, kad ten šalia vyras subinė pakrapštyti. Nes mesgi... Subinė pakrapšti, čia supratot, kad aš... Aš su juo kiekvieną dieną kažkur išeinu bent kelių valandų. Arba tai treniruoti, arba pasivaikščioti. Tai tas 2 valandas, kaip minimum. Tai yra kiti rūpešiai. Kažką turi padaryti, kažką ten turi padirbti ir taip toliau. Tai gyvenimas, nu. O ką tu? O tu nori, tipo, ką? O kai nuvažiuoju, pavyzdžiui, pailsėti, tu žinai, viskas, man yra atostogos ir, pavyzdžiui, 5 dienos, aš atostogauju, aš nieko neveikiu, aš nesirūpinu maistu, aš nesirūpinu emocijomis vaiko, vyro, aš nesirūpinu nieko visiškai. Ir tu tiesiog atsipalaiduoji ir būni. Aš taip įsivaizduoju, kad tai vyksta. Ir mane taip išleistų, su draugais nuvaryti kažkur. Nu, jeigu tai normalūs draugai, taip. Nu, padorus. Taip, jeigu normalūs draugai, padorus, taip. Savaitį laiko išleistum, tai pasakytum viską, sakyt. Nu, blemba, tu šiaip tai važiavai su Povilu. Tavęs kiek laiko nebuvo. Nu, tai va. Nu. Nu, ir jokios problemos, buvai išvažiavęs į Ameriką, aš buvau Lietuvoje, tu buvai čia. Kiek tavęs nebuvo? 2 savaitės ar savaitė? 2. Bet tai vis vien, poilsis. Čia, nu... Bet aš ne, tai aš atvariau pažinti, pažinti Ameriką, o ne poilsauti. Aš galbūt, nežinau, važiuosiu pažinti Meksiką. Ir ką ten darysi? Į Meksiką tu tikrai nevažiuosi. Ten skilėta, prasme, pagrobsta. Ne? Na, mesgi nevažiuojam niekur. Tai aš tiesiog sakau, kad pavyzdžiui, važiuosiu pažinti gyvūnus iš Meksikos. Su kuom? Nežinau, su kokoje nors padorė draugė. Tu nesupranti. Aš tau sakau, mes trysia varom į miestą. Pas mane stresas, kad kažkas tave užkabins tiesiog, užmins ant batų ir man reikės ginti. Jis sako, galima įjungti? Aš varysiu savaitėj laiko, pavyzdžiui, pas turkus, kur mūsų sūnus, pas kuriuos testosteronas kažkur įjungt, kosmose, prašau. Arba į Meksiką, kur kartelis tiesiog pagrobė žmonės ir po to... Tai, žiūrėk, tai tu ir sėsies tą savaitę. O tu? O aš sėdėsiu ir 10 kilogramų prarasiu per savaitę. Nu. Čia poilsis? Ir kas man pato, ir tu grįžti namo, o mane į reabilitaciją. Taip. Nu. Nes priklausomybė yra. O aš paskui savaitę namuose tave glostau per galvą, viskas Super. Gerai, aš grįžau. Super. Atsipalaiduo. O varsino to ir vėl išvarai poilsio. Aš vėl stresiu, vėl ant tablečių. Vėl grįžti, vėl glostai. Ir toks visas gyvenimas. Žodžiu, aš manau... Žiūrėk, jeigu... Koks buvo iš jūs klausimas, aš jau pamiršau. Jeigu mes būtume Lietuvoje, tu sakytum, aš noriu po savaitę į Nidą su drauge. Nu, sakyčiau, jo, Nida, palanga taip. Nes aš pažįstu šios žmonės, aš pažįstu šią šalį. Aš, okay. Tu sakytum, Turkija? Ne, aš pažįstu turkus. Tarpsne, ten... O aš nesu... O tu, tipo, manimi nepasitikė? Ne, aš žinau, kokie yra jie, kokie tai, yra vyrai. Tai, ten šoka, ką nors kalba, ir koks man skirtumas? Ne, vis... Grobė žmonės, tu supranti, gali pagrobti 52 kilogramai. Tiesiog į maišą pasiėmė ir nusivežė. Nu, realiai, bet tai būna. Viešbučiuose tai vyksta? Tu viešbutėje neprasidėsi 7 dienas, tu sakysi, nuvarom jo į artimiausią miestą, nes kiekvieną dieną ten varo į tas miestą. Ten pasižiūrėsim kažkui tai šūdų su autobusu. Ir varai, nes ten netgi vasara, tamsėja kokia 6 valandą. Aš nežinau, kodėl, bet taip yra pietuose. Tamsu varai kažkokiu autobusu valandą laiko, mieste vaikštai, o mieste, įsivaizduok, nu, kiek aš buvau Turkijoje, ten tipo nedideli miestai, bet ten tipo tokios vietos kaip Barcelonos didžiausios gatvės, bet ten žmonių tiesiog šutvė. Didžiulė. Man pasakoja draugė, kaip važiavo jinai į Turkiją ir ten eini pro parduotuvėlę, su tave kviečia arbatos ten gerti ir taip toliau ir ten prasideda paskui kalbos valandų valandų. Tai laimė, jeigu draugė yra ne, realiai yra ne šviesių plaukų. Nes jeigu yra šviesių plaukų. Jinai buvo šviesių plaukų. Tai toks tragedija. Prašykit komentaruose, blondinėse, jeigu esat buvusios kur nors pietuose, tipo Turkijoje, Egipte, dar kažkur, kaip reaguoja į jūs vyrai ir kaip jie tai daro. Prasme, tai ne tiesiog, ha, kaip mes, ne, tai ne. Aš, nu ne už ką, ta prasme, ne už ką, nes man būtų toks didžiulis stresas, kad aš nežinau, ką daryti. Šalis, kuriuose aš sakyčiau, Ispanija, tipos, nu, sakyčiau, jo, va, mes buvom Ispanijoje, aš žinau Ispaniją, jo, varyk. Sakyčiau, tipo, sakytum, tai palauk, čia pagyvensim irgi, sakysim, į Tenerife. Į Miami, varyk. Tai sakau, kalabasas, tipo, varyk. Tai niekas nesakė, kad ne, aš nevarysiu, aš man čia neįdomu. Vietas, kurias aš pažįstu, okay, mes Miami'e buvom kelias dienas, nu, tipo, jeigu gyventum kur nors arba centre, arba ot, tas šalia miestas, kuriame mes gyventum, po Boca Raton, jau sakyčiau, kodėl jį ne.
Šalis normali, ne trečio pasaulio šalis, normali valstybė, normalus miestai. Miestai. Bet jeigu sakytum, tipo, į Čikagą, su draugė, kiekvieną savaitgalį, aš tau rodžiu statistiką. Praeitą savaitgalį, pičiuliai, tie iš jūsų, kurie galvojat, kad mes išsigalvojam, statistika. Praeitą savaitgalį 703 sužeisti, Čikagoj, 10 nušauta. Kiekvieną savaitgalį, po 10 žmonių tiesiog yra šaudomi. Kodėl mes čia gyvenam? Čikagoj. Kodėl mes čia gyvenam? Čia Čikaga. Bet tu, va, čia gyveni, kažkokį nesaugumą jauti kompleksą. Ne. Išvarai kažkur. Jeigu varai prie jūros, Malibu, saugu. Nu, saugu. Kalabasės saugu. Parotuvės saugu. Bet vis vien nežinai, kur ateis nežinai. Koks nors. Todėl, kad mes iš kažkur išvarom, aš einu už jūsų ir stebiu. O tai kaip tada tu jauties, kai aš išvažiuoju su draugė, kur nors? Tai tu išvarai dažniausiai kur į Malibu, kur aš žinau, kad saugu. Todėl downtown sakau, ne, į downtown nevaryk. Nes ne, aš pats į downtown nevarau. Nes aš matau video Twitter'e arba Instagram'e, kur tiesiog užpuola kažką. Nu, ten ligoniai, ta prasme, psichiniai ligoniai iš tikrųjų. Čia nėra psichinių ligoninių. Jie buvo, jeigu aš neklysiu, tos ligoninės uždarytas, apiežiūrėjom, kažkelintais metais. Nes buvo priimtas įstatymas, kad taipo negali žmonės talpinti į psichinę ligoninę prieš jų valią. Nes kiekvienas žmogus turi teisę, tipo, laisvėj. Nu, tai ir psichiniai ligoniai realiai vaikšto ir užsiminėja nesąmonę. Nu, tai šiandien rytės žiūrėjai, kaip kažkui tai jinai ar jisai. Jinai. Tiesiog šokinėjo ant Teslos. Kažkaip. Mašinas. Nu, tiesiog video, nes pakvaišusi. Pas mus viena pakvaišusi čia gyvena. Nu, tipo, realiai šizofrenikė. Taip jinai neagresyviai, bet kiek matėm, nu, tipo, dainuoja, pati su savim kalbasi, blokonai išeina, dainuoja, kalbasi, diskutuoja pati su savim viena. Nu, bet jinai šizofrenikė. Bet jinai bent jau neagresyvi. Bet yra agresyvus kažkokie tai. Ir vienis bis nuvarai. Tai ten cirkas, ta prasme, ten cirkas. Ir ten realiai šizofrenikai yra agresyvus. Yra. Eina kažkoks, pavyzdžiui, ten susikūprinis visas, pats su savim kalbasi ir pats su savim keikiasi. Nu, tu nežinai, ką jis padarys. Tai žmona su vaikui, nu, ir aš žiūriu, aš pamatau tokį, aš iš karto, viso, aš jau galvoju, ką čia daryt, kaip čia. Bet jeigu jinai viena bus arba su drauge, nu, tai nei, jinai, nei draugė nėra lankiusios ten arba kausmenus, neturi tiek jėgų, nors atsportuoja, bet sveria po 50 kg. Tai ką jis padarys prieš kažkokį degeneratą?